Yra tokia Laurutė iš Biržų. Ji labai graži, faina, miela, draugiška, linksma. Šoka klube raitytinis. Jau gerai. Ar raitytinis. Nu taip, raitytinis. Ant ilgoji, tai raitytinis, o ne raitytinis. Čia klubo pavadinimas. Nu taip, raitytinis. O Jezus, raitytinis. Man tai labai patinka, laido, yra tokia laida raitytinis. Ryto suktinis. Ne, aš atsimenu. Na, gerai ant pakmėlą. Aš atsimenu, kai pavalgai suktinį ir vėl mėgi. Aš atsimenu, kai Ezopas pasakodavo, sako, mūsų draugas kažkoks kolega dirbo rytiniai laido, ratas. Tai ir dabar yra ryto ratas. Yra tiesiog ratas. Ar nėra ryto rato? Ne, ryto rato nebėra. Nebėra. Čia žinai, kada buvo? Čia vat tada jau tu ir pasijauti, nu dabar tu žinai jau, kad esi senas, tada kai tu dar galvoji, kad ryto ratas egzistuoja, kur prieš dešimt metų užsidarė. Blevo, ne jokau, tai. Buvo per LNK ryto ratas, vedė Giržadą, aš čia buvo prieš 10 metų. dar tada prisimena tą sezoną. Zona dainuodavo LNK, LNK, LNK. Čia buvo bene paskutinės sezonas, kai jie dar buvo nekaimiečiai. Žinai, aš jau dabar turiu taip sakyti, argi konkuruojančio įmoniai. Klausyk, bet ryto suktynės vis dar egzistuoja ir tai rodo per Lietuvos ryto televiziją. LRT rodo ryto suktynės. Šį kartą sukam su snupdogu. Man labiau patinka ryto degtinėlė, bet nu ką jau padarysi, suktinis irgi gerai. Aš tai ryto nefiltruotas man labiau patinka. Tai vat, mergina šoka tam raitytinį. O Jezus. Jo, raitytinį šoka ir sakė, tik gražiai ją išdurt. Man atrodo, kad tipo raitytinis, aš turiu įtarimą, kad festivalio juokės organizatoriai įkūrė PR-o firmą. Tipo, kur, mes jums sugalvosime nuostabų pavadinimą. Kas per pavadinimas yra raitytinis? Nežinau. Raitytinis. Tai gerai, tai ką jai dabar mes padarysime gyvenime? Nu, tiesiog iš šokėje suraitysim. Aš suprantu, kad būtų įtrumpuoji, tai būtų raitytinis koks nors. Nu, taip iškiai kitai, bet raitytinis. Raitytinis. Ten. Raitytinis. Bet ne raitytinis. Ne, nu tai yra jau labai auksinė varpa, tai irgi. Ratata. Ratata. Tu. Ratata. Ratata. Gerai, tai pasukam, žinai ką, apklausėlė paprasta. Tai galima apie tuos visus ir raitytinius. Kokia tema? Džiovan, tu skambink. Jo, kokia tema? Zambam. Nukrito. Su kalėdą. Seriously? Sir, yes, sir. Au. Labas vakaras. Labas. Emilis Ivaškevičius jums paskambino iš Baltic Trim agentūros, norėčiau užduoti keletą klausimų, ar galėčiau? Labai malonu, į kokį miestą aš paskambinau? Aha, leiskite man nusirašyti po kiekvieno jūsų atsakymo. Aš girdžiu savęs ausinėse. Taip, jums... Alio, atsiprašau. Klausau. Alio, ar girdit mane? Klausau, kokiu jūs tikslu man skambinate? Apklausa tiesiog, kaip čia pasakyti, žiemos sezono, keletą turim klausimų įvairiems Lietuvos gyventojams, aš norėjau paklausti, kokį miestą aš paskambinau. Jūsų papai yra nukarę iki kurios. Gerai, aš tiesiog nebuvau išgirdęs. Jums yra metų iki 16, iki 24 ar daugiau? Kas yra geriau, maigyti papus ar... Kaip sakėt, neišgirdau. Koks jūsų amžius? Ar bučiuoti bebrus? 17, gerai, pasižymiu. Ar jūs... tiesa, kad vyrai darantys moterams oralinį yra vadinami bebriukais? Alio, ar girdit mane? Labai. Gerai. Ko jūs vardu? Laura. Kaip jūs manote, kas geriau duoda per dūdą, pakrebnojas ar einikis? Taip, dėkui jums labai. Laura, ačiū. Dabar sakykite, jeigu kartais... Už atsakymus, toliau keliaukime. Jūs mokytas gimnazijoje ar vidurinė mokykloje? Kai jūs girdite einikio kabalys. Aš privalau čia atsakinėti. Taip, tai yra anoniminė agenta, mes tiesiog klausimus esame sugalvoję įvairiems Lietuvos žmonėms ir jie atsako ir po to darom suvestinę. Liko 4 klausimai. Gerai. Kiek spenelių jūs turite? Laura, kitas klausimas. Jūs daugiau esat humanitarė ar tiksliukė? Kiek iš tų spenelių jūsų yra funkcionalus? Prasidėjus žiemos sezonoje, nejaučiate, kad jau kažkokia galbūt depresija arba liudesys jūs kamuoja dažniau? Na, jaučia šiek tiek, žinoma. Mhm. Gal galėtumėt pasakyti keletą simptomų? Liudesys. Mhm.
Kas yra blogiau, oranžinė revoliucija ar purpurinė kedžio revoliucija? Liudesys, gerai, pasižymėjau. Ar jūs turite antrą pusę? Turiu. Kiek laiko jau? 5 mėnesių. Supratau, jis vyresnis už jūs? Kuri barzda yra taip gražesnė, klino ar smakro? Taip, dėkui. Vyresnis, ar ne, sakėt? Jo, taip, vyresnis. Mhm. Kuris iš Lietuvos moterų jums labiausiai panašiai į vyrą? Aš jums pavardinsiu sąrašą. Jaučinė Marinė Paviliuojinė, Laureta Graužinėlė, Kadunskynė. Laura, kokia lietuviška pop grupė jums labiausiai patinka? Negirdžiu visą. Kokia lietuviška pop grupė jums labiausiai patinka? Aleksandras Pogrebnojus. Užsienietiška? Mantas Petruškevičius. Aš nežinau, čia vyras moteris. Bet kaip ir panašiai. Kokią televiziją klausot? Ir dabar sakykite. Kokią televiziją žiūrit? Ar dulkintumėt ryklį? Dažniausiai nežinau, tai yra 3. Už pinigus. Mhm. Kiek Facebook'e draugų turit? Sakėt, 4 klausimai, čia jau... Paskutinis klausimas, kiek Facebook'e draugų turit? Nežinau, nežiūriu. Mhm. Ir paskutinis klausimas, kokios radio stoties klausot? Na, no, dabar... RC? Ar labai... RC. Taip. Ar mhm. gavote, viskas... kada plikytų kačiukų salotų su majonezė? Laura, atgirdi mane. Jums labai. Aš girdžiu jūs. Viskas, sakau. Viskas. Dabar sakykite, kokį durniausią nuo 1 iki 10 pavadinimą jūs esate kada nors girdėję? Kiek galėtumėt balų skirti šitai apklausai? Tai aš jums tiesiog dabar pavardinsiu. Durnius klubų pavadinimus, a jūs jau tenais išsirinkėt. Kiek? Taip. Nežinau, 8 kokius. Kodėl 8? Suktytinis. Nežinau, labai viskas įtartina įdomu. Makao. Bebrų irštva. Pegasas. Mykolinis. Kėdainių šauksmas. Nasautas. Norėjau paklausti, kodėl tiek mažai balų, sakau. Gausi dudon. Nu, nežinau, tiesiog... Kvies policija. Ir... Kas įtartinai? Nežinau, girdžiu savo aidą, iš tikrųjų. Aidą savo girdit? Taip. Tarsi būtų... Taip. Ir paskutinis klausimas, kur dingo antra mergaitė? Tai va. Oh my god. Oi, labas, Laura. Labas. Zip FM radistai tau skambina. Taip ir supratau iš tikrųjų. Iš kur čia jau supratai, jeigu tik RC klausai? Kaip? Iš kur čia supratai, jeigu tik RC klausai? Na, tai pasižiūrė, reikia Zip FM YouTube'ai. Linkėjimai, kas yra suktytinis? Suktytinis? Ratytinis, koks ten valkų? Raitytinis. Raitytinis. Palauk, o čia rimtai yra klubo pavadinimas toksai? Taip. Kuriam čia mieste? Čia Biržuose. Biržuose? Biržuose. Taip. Biržuose. Ar didelis klubas? Čia yra šokio burelis, raitytinis pavadinimas. Kas sugalvojo pavadinimą? Kaip? Kas sugalvojo pavadinimą? Tai nežinau, gal vadovė. Kiek metų? Ar vadovė mėgsta raitytis kaip gyvatė, ar kas yra? Ar aš turiu klausimą, man atrodo, aš žinau... Jūs... O čia striptizo burelis? Ne, čia tautinis šokis. Tautinis šokis. Ar tavo vadovė yra Monika Šalčiūtė? Aš spėjau, kad iš klubo pavadinimo originalumo galima spręsti, kad kažkas tai... Kai negulėjo su Lerime, sugalvojo, aš tiesiog istoriją gulėjo su Lerime. Žia, ką aš darau? Ką aš darau, kai šoku? Koks tai yra pagrindinis toks tai judesys? Galbūt šokti? Šoktytinis, galbūt su koja, kairė koja, galbūt kairė kojytinis. Aš raitausi. Opa, raitytinis. Taip. Kurio jums liaudės šokių vietoje jūs raitotės? Mes nesiraitome, mes šokame. Maladėts. Sėkmės, iki Laura. Ačiū. Raitytinis. Raitytinis. Ko gero, geriausias 2000... 14 metais atrastas pavadinimas, ar ne? Absoliučiai tobulas.